Labą dieną, pirmąjį žiemos sekmadienį su jumis sveikinasi ir kviečia šią valandą būti kartu Ignalinos televizijos informacinė laida. Šiandien matysite. Ignalinos Miko Petrausko muzikos mokykla minėjo 50-ąjį veiklos jubiliejų. Palūšės kaime pristatytas Ignalinos vietos veiklos grupės įgyvendintas projektas. Pokalbis su Utenos regiono aplinkos apsaugos departamento direktoriumi. Policijos informacija. Ką veikia kariai savanoriai, kuo jaunuolius traukia tokia tarnyba. Pristatyta Ignalinoje gyvenančios ir kuriančios rašytojos Gintarės Adomaitytės knyga. Pirmadienį apdovanoti konkurso parodos mes prieš AIS dalyviai ir nugalėtojai. Ignalinoje apsilankyti kviečia dar vienas grožio paslaugas teikiantis salonas. Apie kaukės kalėdiniam ir naujamečiam karnavalui. Lapkričio 28 dieną Ignalinos Miko Petrausko muzikos mokykla minėjo 50-ąjį veiklos jubiliejų. Didelė įspūdinga tikrų jausmų nuo širdumo ir muzikos pripildyta šventė surengta kultūros ir sporto centre. Čia susirinko visa mokyklos bendruomenė, draugai, bičiuliai, kultūros švietimo ir su mokykla bendradarbiaujančių įstaigų atstovai, kolegos iš kitų rajonų. Ignalinos muzikos mokykla įsteigta 1964 metais. Pirmieji 58 jos mokiniai buvo priimti akordeono ir fortepijono skyrius. Dabar mokykloje 5 skyriai, 13 mokomųjų instrumentų rūšių. Į gyvenimą išleistos 46 absolventų laidos. Virš 800 auklėtinių daugiau ir mažiau prisilietusių prie profesionaliosios muzikos. Mokinių talentai vertinami įvairiuose respublikos ir tarptautiniuose konkursuose. Mokinių ir mokytų meniniai kolektyvai puikiai reprezentuoja kraštą bei Lietuvą. Šventė pradėta mokyklos smuikininkų pasirodymu. Pirmąjį labai stiprų renginio akcentą vėliau papildė jaunieji choristai, pučiamųjų orkestrų ir liaudės kolektyvų muzikantai, mokytojai, solistai, koncertavo buvę mokyklos mokiniai. Mokyklos direktorė Birutė Paukštienė dėkojo visiems mokyklos bičiuliams, draugams, visiems dirbusiems ir dirbantiems mokytojams, kitiems darbuotojams. Muzikos mokykla kaip mažas garstyčios grūdelis. Augo, augino, puoselėjo kiekvieną mokinį. Tai jūsų gerbiami mokytojai dėka buvę ir esantys. Už indėlį garsinant Ignalinos kraštą, puoselėjant kultūros tradicijas, ugdant jaunuosius talentus ir muzikos meną vertinančią visuomenę, Ignalinos Miko Petrausko muzikos mokykla jubiliaus proga apdovanota sidabrinė lelija. Tai rajono savivaldybės įsteigtas apdovanojimas skiriamas už ypatingus nuopelnus krašto kultūrai. Apdovanojimą ir piniginę savivaldybės dovaną mokyklos direktoriai Birutei Paukštienė įteikė meras Henrikas Šiaudinis bei švietimo kultūros ir sporto skyriaus vedėja Rimanta Vilčinskienė. Mokykla turbūt išgyvena savo tokį brandų gražų periodą. Visi ją puikiai prisiminame. Daugelis turbūt Ignalinoje ne pirmą kartą čia mokinasi ir tobulėja vaikų. Na, o mokyklai turbūt mes visi tiek savivaldybė, tiek jūs esate dėkingi už tą įskiepijimą meno, muzikos vaikams, taip pat vaikų užimtumą. Na, o žinoma, tai, ko išmokstama, tai anksčiau ir vėliau gyvenime visi sugebame pritaikyti. Tai džiugu, kad jūsų ugdytiniai yra daugelio mūsų rajono meno kolektyvų nariai. Jie dalyvauja ir respublikos kolektyvuose ir garsina tiek kraštą, tiek Lietuvą. Sakė meras Henrikas Šiaudinis. Graži, prasminga ir jaudinanti akimirka visų buvusių ir esamų mokytojų pakvietimas į sceną. Skambanti muzika, mokytojų šypsenos ir laimės ašaros. Šventėje prisiminti visi buvę mokyklos vadovai. Leonas Vainila, Leonas Gilys, ilgiausiai 18 metų direktoriavęs Benediktas Jasiulionis. Šiandien man labai malonu ir džiugu dalyvauti mokyklos jubiliejinėje šventėje. Niekada ir nebuvau atitolęs nuo mokyklos veiklos, stengiuosi jos nepalikti, kalbėjo Benediktas Jasiulionis.
tylos minute pagerbti visi amžinybę išėję darbuotojai. Jų atminimui skambėjo jaunosios smuikininkės Monikos Sapiegaitės atliekama melodija. Pačios gražiausios dovanos mokyklai – tai jos buvusių mokinių pasirodymai. Sugrįžę į šventę, gražūs, jauni, jau suradę savo gyvenimo kelią, tačiau nepamiršę muzikos, neišbarstę to, kas jų sielose buvo su meile pasėta. Mūsų tamsią naktį angelai suras, likimas mums abiems dar nusišypsos. Muzikos mokyklos šventėje dalyvavo ir direktoriai savo dovanas ir linkėjimus perdavė Ignalinos parapijos klebonas, kultūros ir sporto centro, krašto muziejaus, viešosios bibliotekos, Ignalinos rajono švietimo įstaigų, Aukštaitijos nacionalinio parko vadovai, policijos pasienio atstovai. Mažieji darželinukai pasipuošę spalvingais boružėlių ir žiogelių kostiumais, kartu su vadove Vida Ksenzoviene mokyklai dovanojo nuotaikingą dainelę. Šventėje dalyvavo mokyklos vadovus, mokytojus bei mokinius sveikino Visagino kūrybos namų direktorė Birutė Černovienė, savo kolegų šventė džiaugėsi Utenos muzikos mokyklos direktorius Arūnas Katinas. Direktorė Birutė Paukštieniai buvo perduota Seimo narės Rimantės Šalaševičiūtės padėka bei linkėjimai. Skaityti ir renginyje negalėjusių dalyvauti sveikinimai. Linkėjimus ir sveikinimus skaitė kolektyvų ir solistų pasirodymai. Liaudiškas melodijas dovanojo ansamblis Nendrelė ir jo vadovė Irena Murmenė. Savo puikiais balsais džiugino 2001 metų konkurso Aukso paukštė laureatės Birutė Paukštienė ir Aldona Čeponienė. Sparnais lyg angelas, muzika mus aplėks, o jos melodija plevens į tolinį. Lyg prie laužo mes sušilsim visi, ir tavo norimas palmi ištirps kiekvieno širdys. Šventę užbaigė Algirdo Rastenio vadovaujamo mokyklos pučiamųjų orkestro pasirodymas. Į sceną buvo įvežtas jubiliejinis tortas, uždegti fejerverkai, pabiros spalvotų konfeti lietus. Ši graži šventė, puiki koncertinė programa, dar kartą visiems priminė, kuo Ignalinos kraštas turtingas, kuo jo žmonės gali didžiuotis ir džiaugtis. Praeitą savaitę, lapkričio 21 dieną, Palūšės kaime pristatytas Ignalinos vietos veiklos grupės įgyvendintas projektas Šeimos poilsio zona. Lūšių ežero pakrantėje atidaryta puiki vaikų žaidimo aikštelė, taip pat krepšinio aikštė su šaliai rengtais lauko treniruokliais. Visi šie gražūs darbai atlikti gyvendinus projektą Šeimos poilsio zonos įrengimas. Palūšės bendruomeniai ir čia atvykstantiems svečiams naujoji šeimos zona bus puiki vieta sportuoti, bendrauti ir smagiai leisti laisvalaikį. Mažiesiems tikrai patiks įvairios spalvingos karstyklės, supinės bei čiuožyklos. Didesniai galė žaisti krepšinį, išbandyti lauko treniruoklius. Baltus veidus ramūnės pakėlė, nusiprausęs pulgeliais rasų. Tu prašiai, kad gražiausiaja gėlė, aš prisekčiau prie tavo kasų. Tu prašiai, kad gražiausiaja gėlė, aš prisekčiau prie tavo kasų.
Dainomis visus susirinkusius pasveikino Strigailiškio kaimo dainų ansamblio Eldija moterys. Gražiais darbais džiaugėsi savivaldybės meras Henrikas Šiaudinis, seniūnas Jonas Polita, Aukštaitijos nacionalinio parko direktorius Emanuelis Leškevičius, Palūšės bendruomenės vadovas Arvidas Gaidelis, kiti svečiai. Dalintos saldžios dovanos, išsakyti šilti linkėjimai bei padėkos. Na, o vėliau visų laukia tradicinė Palūšės žuvienė. Ir iš ties mūsų vietos veiklos grupė, vadovai, specialistai neįtikėtinai susisuko, sakykime, taip greit ir su kaimynai suderino, kadangi ne nuo vieno priklauso ir viskas vyko sklandžiai. Aš džiaugiuosi, kad šis projektas taip greit įgyvendintas ir jis yra vienas iš daugelio vietos veiklos grupės įgyvendintų projektų ir linkiu tiems, kurie čia dalyvavo rengintą projektą, tai ir bendruomenė, ir seniūnija, ir parkas, ir vietos veiklos grupė toliau ieško tokių sąlyčio taškų ir turbūt stengtis prižiūrėti tai, kas yra čia. Ignalinos vietos veiklos grupės pirmininkas Arūnas Domininkas Grabažis dėkojo administracijos darbuotojams už jų iniciatyvumą, greitą ir profesionalų reikalų tvarkymą. Pirmininkas ir savivaldybės meras paprašyti perkirpti simbolinę juostelę, kurios gabalėliai su geriausiais Ignalinos rajono kaimo plėtros strategijos įgyvendinimo vadovės Ligitos Magurauskienės linkėjimais buvo padalinti prie jos išsaugojimo ir priežiūros prisidėsintiems. Ignalinos rajono vietos veiklos grupė, kaip ir kitos Lietuvos vietos veiklos grupė, turėjo galimybę praėjusiame finansavimo periode įgyvendinti tarptautinio ir teritorinio bendradarbiavimo projektus. Kiekviena vietos veiklos grupė buvo skirtas tam tikras lėšų krepšelės ir kiekviena atskirai jau galėjo nuspręsti, kaip panaudoti tas lėšas. Tai yra išbandyti save ne tik tai kaip projektų administratorius, kuris kontroliuoja, kaip kiti įgyvendina, bet ir save kaip projekto vykdytoja. Ignalinos rajono vietos veiklos grupės valdybos sprendimu mes dalyvavome trijose projektuose. Į šias lėšas paskirtėme trim projektams. Vienas iš jų yra tarptautinio bendradarbiavimo, tai yra grybų kelias, ir dar du tarp teritorinio bendradarbiavimo. Vienas iš jų yra baidarėmis per Lietuvą, kur mūsų yra beveik 9 partneriai, ir šitas, kur mes esame trysi, tai yra šeimos poilsio zonų įrengimas. Kaip sakė projekto vadovė Marija Garėjeva, panašios šeimos zonos įlenktos Palūšės bei Varėnos ir Anykščių rajonų Skiemonių ir Puvočių kaimuose. Bendra projekto vertė apie 500 tūkstančių litų. Projekto darbams Palūšėje skirta 170 tūkstančių litų. Utenos regiono aplinkos apsaugos departamentui, kuris vienyje Utenos, Zarasų, Anykščių, Molėtų, Ignalinos rajonų, taip pat Visagino savivaldybės agentūras, šie jau besibaigiantys metai buvo dinamiški ir įdomūs, teigia departamento direktorius Lauris Martišius. Su juo bendravome šį antradienį. Šie metai Utenos regiono aplinkos apsaugos departamentui, kuris vienyje 6 agentūras, buvo įdomus dinamiški. Vyko daug įvairių akcijų kraštovaizdžio saugojimo gyvosios gamtos apsaugos rytyse. Galima pasidžiaugti, kad situacija keičiasi, rezultatų duoda sugriežtinti atsakomybę, augantis žmonių sąmoningumas. Mažėja šiurkščių pažeidimų, kai žvejojama ar medžiojama draudžiamais įrankiais ir būdais, teigia Utenos regiono aplinkos apsaugos departamento direktorius Lauris Martišius. Mažėja ne tik tai mūsų regiono departamente, bet ir visoji šaly. Tikrai tas skaičius mažėja, reikia tuo džiaugtis, bet aišku, dar tų pavienių atvejų išlieka ir kartais labai skaudžių, kurie parodo, kad vis tik tai tas darbas intensyvus, reikalingas ir dar greitų metų turbūt negalėsim pasakyti, kad pažeidimų visiškai nėra daromas. Vienas iš šiurkščių pažeidimų užfiksuotas rugsėjo pabaigoje. Ignalinos rajone Pašvoginės kaime miške rasti neteisėtų būdų ir neteisėtais įrankiai sumedžiotų 2 išmėsinėtų briedžių ir elnio likučiai. Šalia rastos metalinės kilpos. Įtarimai pareikšti 3 Ignalinos rajono gyventojams. Tai buvo nustatytas išskirtinis atvejis, išskirtinis to, kad tikrai drastiškom priemonėm. Žvėris buvo gaudomi. Pagal surinktą medžiagą panašu, kad tikrai ne vieninteliai buvo tie trys gyvūnai sugauti, turbūt ir prieš tai jau buvo to įrodyti. Dabar jau nebepavyks turbūt, bet akivaizdu, kad žmonės užsiėmė tą veiklą tikslingai ir panašu, kad ilgesnį laiką. Tuo metu, kai buvo nustatytas pažeidimas, užfiksavom 3 žvėrių neteisėtą sumedžiojimą, tai yra 2 briedžių saugusių ir 1 taurio elnio
sumedžiojimą, naudojant kilpas ir taip pat naudojant neteisėtai laikytą medžioklinį lygiavamzdį šautuvą. Šiuo atveju tyrimas yra tęsiamas. Tyrimą pradėjo policija, ikiteisminį tyrimą, kadangi veikla turi baudžiamą nusižengimo požymių ir tyrimas yra dar tebetęsiamas. Jam pasibaigų žinoma, kad bus sprendžiamas klausimas ir dėl žalos atlyginimo. Ir atsakomybė, kaip minėjau, šiuo atveju grėsia baudžiamoji, kadangi tai yra išskirtinai didelio žalo padaryta. O lapkričio pabaigoje iš pažeidėjų už medžioklės taisyklių nesilaikymą buvo paimti ginklai ir du automobiliai, kuriais naudotasi pažeidimo padarimo metu. Vienas atvejis buvo nustatytas Anykščių rajone, pirmąjį vakarą, antrą vakarą Zarasų rajono pačiame pakraštyje, besiribojančiame su Latvijos Respublika pasienyje. Iš esmės pažeidimai pagal esmę yra panašūs, tai yra medžiotojai, važinėdami transporto priemonę, turėjo užtaisytus ginklus, parengtus šūvių, turėjo švietimo priemonės ir važiuodami iš transporto priemonės švietė sistemai nepriklausančiais šaltiniais, siekdami pamatyti gyvūnus ir juos iš transporto priemonės sumedžiot. Tai yra griežtai draudžiamas būdas, medžioklės taisyklės tokį būdą išskiria šiukštiem pažeidimam. Ir žinoma, kad šituo atveju, tai kaip ir paminėjot, pakeitimai administracinių teisės pažeidimų kodekse būtent numato, kad visais atvejais yra paimamas automobilis. Vėliau šis bylas nagrinėja teismai ir sprendžia dėl nuobodos taikymo, tame tarpe ir dėl automobilio konfiskavimo klausimų. Nors įstatymai griežtėja ir dažniausiai neišvengiama atsakomybės už daromus aplinkosauginius pažeidimus, pažeidėjai nesnaudžia. Jūsų laikyta ir šiais metais vykusios akcijos Lašiša 2014 metu. Ši akcija Lietuvoje vyksta kasmet nuo 2002 metų. Vykstame į pagalbą Vilniaus regione, dažniausiai dirbame Vilniaus regiono kontroliuojamoje teritorijoje, kurioje vis tik tai turbūt daugiausia susitelkia nerštaviečių, svarbiausių turbūt populiacijai, tai yra Žeimenos upė, Žeimenos intakai, Mera ir panašios upelės, kur tikrai lašišų koncentracija yra didelė, na, dėja ir asmenų, kurie siekia neteisėtai jas pagauti. Tai reikia pasidžiaugti, kad šiemet tų pažeidimų turbūt buvo nustatyta mažiau, situacija turbūt irgi kaip ir daugelį kitų sričių gerėja, žmonės galbūt supranta, kad sankcijos ir nuobaudos ir žala padaryta gamtai yra tikrai didžiulė ir dažnas nerizikuoja, bet vis tik tai pasitaiko tokių, kurie esant tokiom žaloms rizikuoja. Tai vienas toks atvejis šiemet buvo mūsų pareigūnų būtent nustatytas. Tai lapkričio 11 dieną pradėjome budėjimus prie vietos, kuri kėlė įtarimus ir po dviejų parų pasalos lapkričio mėnesio 13 dieną pavyko sulaikyti pažeidėją. Atvažiavę keli asmenys, pradėjo neteisėtą žvejybą. Vienas to žvejybos metu asmuo sugavo dvi lašišas, trečioji paspruko, sulaužydama jam įrankius. Na ir tas asmuo jau ne pirmus metus šitą veiklą užsima, baustas ir prieš tai. Tai dėja, bet panašu, kad ne visi vertina tą tikrai didžiulę grėsančią atsakomybę ir padaro išvadas laiku. Tai šituo atveju tas atvejs be administracinės nuobaudos dar sukelia didžiulę gamtai padarytą žalą, kadangi jis buvo nustatyta Žeimenos ichtiologiniam draustinė, kur žala yra indeksuojama ir būtent tos dvi pagautos lašišos, šituo atveju žala siekia netgi 13 tūkstančių litų. Na, tai buvo bendras departamento organizuotas reidas, pasalą pradėjo gyvosios gamtos apsaugos inspekcijos pareigūnai, vėliau ją sėkmingai užbaigė Ignalinos rajono agentūros pareigūnai. Nuo lapkričio pirmosios aplinkosaugininkai vykdo savo pareigas taikydami naują darbo organizavimo formą – budravimą. Darbo organizavimo forma, kuomet pareigūnai tam tikrą laiko dalį, ne jų darbo metu, yra, pavadinkime, na, parengtyje, jis yra pasirengęs bet kuriuo metu, gavęs pranešimą iš pranešimų centro, centras buvo įsteigtas irgi nesenai, nuo spalio mėnesio, kuris gavęs pranešimus tiek iš gyventojų, tiek iš bendro pagalbos centro, tiesiogiai kontaktuoja su mūsų pareigūnais, tuo metu budraujančiais, kaip įvardėjot, namuose, esančiais parengtyje, kurie gavę tokį pranešimą, iš parengties režimo jau pereina į įprastus darbo santykius, naudojasi visom priemonėm ir vyksta nustatyti pažeidimų. Tikrai sistema pasiteisina, visuomet turim pareigūnų, kurie yra pasirengę išvykti ir gavę pranešimą, ar patys tiesiogiai, ar iš bendro pagalbos centro, pranešimų centro,
mes visuomet galim su tais pareigūnais operatyviai jų pagalba reaguoti ir nustatinėti pažeidimus. Esamom pajėgom tikrai negalim užtikrinti 24 valandų darbo nepertraukimo darbo režimu, tai būtent toks budravimo režimas, buvimas pasirengimo, parengtyje jisai leidžia, na, padengti visą parą, kuomet mes galim jau gavę informaciją operatyviai sureaguoti. Žinoma, tai yra tik tai dalis, tarkim, darbo laiko būtent tokią formą organizuojama. Šiaip stengiamės didžiąją laiko dalį prognozuoti patys, kuomet yra didžiausia tikimybė, kad gali būti vykdomi vieni ar kiti pažeidimai. Ir atitinkamai susidėliojam savo darbo laiką, darbo grafikus, numatydami, kada aktualiausia yra dirbti. Tai priklausomai nuo pareigūno darbo pobūdžio, žinoma, kad tas darbo laikas dažnu atveju būna ne nuo 8 iki 5 valandų, o būtent tuo metu, kai tikimės nustatyti pažeidimus ir ne tik tai pagal gautą informaciją iš vienų ar kitų šaltinių dirbam, bet ir patys renkam informaciją ir planuojame savo darbo laiką. Ar tebe galioja ir ar pasiteisino ta tvarka, kad pamačius daromą pažeidimą, galima apie jį pranešti paskambinus telefonu 112 ir kur dar galima paskambinti pastebėjus pažeidimą? Taip, sistema irgi sąlyginai nauja, šiais metais pradėta taikyti ir taip jinai pasiteisinus, nes anksčiau buvo dažna situacija, kuomet žmogus ypatingai atvykęs, na, tarkim, kaip ir pavyzdys žvejys, atvykęs į kitą rajoną, matydamas vykdomą pažeidimą, jisai neturi su savimi kontaktų, neturi pareigūnų, tarkim, telefonų numerių, jisai nežino, ką kreiptis. Tai šiuo atveju galimybė per 112 pranešti apie daromą pažeidimą tikrai gelbė. Žmogus skambina tiesiogiai 112, kurie vėliau šiai dienai tą informaciją perduoda mūsų sistemai esančiam pranešimų centrui, kuriame dirbantys specialistai turi visų departamentų būdraujančių ir dirbančių pareigūnų grafikus. Ir jie operatyviai nusprendžia, kam ta informacija yra nukreipiama, kas ją greičiausiai gali patikrinti. Ar dirbantis tuo metu pareigūnas, ar esantis parengtyje. Tai iš tikrųjų tai būtų turbūt vienas paprasčiausių kelių, žmogui kreiptis per 112, informuoti apie problemą. Žinoma, idealu, kai asmo sutinka esant reikalui tą informaciją patiksinti, ir jisai palieka savo kontaktinį numerį, mūsų pareigūnai susisiekia su juo, patiksina detales, tuomet tikrai yra dažnu atveju žymiai paprastesnis ir sėkmingesnis tyrimas. Na ir kitas variantas, kaip paminėjau, tai žinoma, kreiptis tiesiogiai, jeigu žmogus turi kontaktus regiono aplinkos apsaugos departamento pareigūnų, arba gyvosios gamtos apsaugos inspekcijos, arba rajono miesto agentūros, tai žinoma, paprasčiausias kelias yra. Nuo 2015 draudžiama verslinė žvejyba, ar kas nors galės žvejoti tinkliniais įrankiais? Taip, tai tas draudimas nėra absoliutus. Tai yra numatytos žvejybos rūšis, kurios ištiktų ir po 2015 metų pradžios, rūšis ir vietos turbūt. Na, vietos šito atveju galbūt mus mažiau liečia, tai tušneka apie Kuršių marės, kur ta verslinė žvejyba ir toliau turėtų būti plėtojama. O mūsų regione ir daugelį kitų regionų išliktų tam tikros specifinės žvejybos verslinės rūšis, kurios, na, nesikerta su žvejų mėgėjų interesais. Yra gaudomo žuvis, kurios nėra žvejų mėgėjų objektas, arba tuo metu jos negalėtų būti gaudomo žvejų mėgėjų. Tai konkrečiai turbūt 15 metais ir vėliau turbūt turėtų išlipti specializuota ežerinių, tarkim, stintų žvejyba, tiek statomais, tiek traukiamais tinklais. Seliavų žvejyba vėlgi specializuota, kurių kaip rūšies mėgėjai negaudo. Taip pat migruojančių ungurių pavasarį žvejyba gaudyklėmis ir vėlgi ne mūsų regionų aktualu, bet negių žvejyba. Tai o žvejyba, tarkim, vidaus vandens telkiniuose, ežeruose įprastų rūšių, kurios ir mėgėjų žvejybos objektas yra, tarkim. Tai numatyta, jog nuo 2015 metų tokios žvejybos turėtų nebelikti vidaus vandens telkiniuose. Žvejus jau masina ir vilioja pirmasis ledas. Kai kas jau džiaugiasi pirmaisiais poledinės žuklės laimikiais. Nei žvyno jums, nei uodegos. Tik nepamirškite, kad privalu paisyti žuklės taisyklių reikalavimų. Sveiki, jūsų dėmesio kelių savaičių įvykių apžvalga. Gautas viešosios įstaigos Ignalinos rajono turizmo informacijos centras direktoriaus pareiškimas, kad Ignalinoje mokyklos gatvėje esančiame stadione sulaužyta 50 tribūnų kėdžių, padaryti daugiau nei 1500 litų žala. Dūkštė Aušros gatvėje išdaustas lengvojo automobilio priklausančio dūkštiečiui priekinis stiklas, turtinė žala 300 litų.
Strigališkio kaime namuose 39 metų sūnus sumušė savo mamą, taip įsukeldamas fizinį skausmą. Gautas valstybės įmonės regitra Utenos filialo Ignalinos grupės vyresnio specialisto pranešimas, kad į įmonę kreipėsi vyras, kuris ketino įregistruoti savadarbę priekabą su identifikavimo numerio klastojimo požymiais. Dūkšto mieste į OB Dūkšta parduotuvę užėjo 21 metų vaikinas ir grasindamas pardavėjai peiliu iš parduotuvės pagrobė 2 butelius vyno, pakelį cigarečių ir kelis pakelius kavos. Vaikinas sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Gautas UAB Fintera įgaliuoto atstovo pranešimas, kad Kazitiškio seniūnijoje kelyje Vilnius Švenčionys Zarasai 127 km lauke pagrobti 10 vienetų šieno rulonų, padaryta 300 litų žala, turtas nedraustas. Didžiasalio seniūnijoje kilusio konflikto metu neblaivus 24 metų vaikinas tris kartus trenkė ranką į galvą, bei vieną kartą keliu į veidą savo sugyventinį, taip jį sukeldamas fizinį skausmą, pradėtas ikiteisminis tyrimas. Gautas Ignalinos seniūnijos gyventojo pranešimas, kad pro neužrakintas duris buvo įsibrauta jam priklausančio rūsio pastogė, iš kurios pagrobtos trys medinės durų staktos ir nerudinčio plieno talpa. Tiek informacijos šį kartą. Likite sveiki. Vis daugiau jaunuolių susidomi krašto apsaugą nori tapti savanoriais. Ką veikia kariai savanoriai? Kuo jaunuolius traukia tokia tarnyba ir kodėl jie susižavi ne tik vaikinai, bet ir merginos? Apie tai mūsų reportaže. Jau kurį laiką kalbama apie visoje Lietuvoje išaugusi susidomėjimą tarnybą savanoriškose krašto apsaugos pajėgose. O ar jaučiama šis pagyvėjimas Ignalinoje? Ignalinos rajone praktiškai 2 metus paskutinius. Padidėjęs jau yra ir taip tas susidomėjimas savanorių pajėgomis, bet imant apskritai Lietuvą ar mūsų 8-ąją rinktinę, tai taip, savanorių skaičius yra išaugęs. Pas mus, kaip ir sakiau, 2 metus iš eilės, tai pakankamai nemažai atėjo jaunuolių ir prisijungė prie savanorių pajėgų. Daugiausia atina jaunuoliai nuo 18 metų, tai yra moksleiviai studentai, kadangi tai yra primtiniausia tokio amžiaus žmonėms tarnyba. Jie, sakysim, yra aktyvesni, turi daugiau laisvalaikio, neturi šeimų, įsipareigojimų. Ne tik jaunimas domisi savanorišką krašto apsaugą. Savanoris pageidauja tapti ir 30 mečiai, ir perkopia jau per 50. Amžius – nekliūtis. Norintiems tapti savanoriais, keliami kiti reikalavimai. Pagrindiniai reikalavimai yra 2. Tai yra, kad savo kandidatas į savanorius būtų geros sveikatos. Sveikatos būklė nustatoma karo medicinos tarnyboje Vilniuje arba Kaune, taip pat, kad kandidatas nebūtų teistas. Tai vėlgi užpildžius duomenis, dokumentus, yra patikrinami tie duomenys ir nesulaukim atsakymą, ar jisai tinkamas ar netinkamas. Taip pat turi būti tinkamų moralinių savybių. Kaip pavyzdžiui, jeigu jam yra atimtos teisės, vairavus neblaiviam ar panašiai, vėlgi tai yra, gali būti priežastis, kodėl mes negalim priimti. Bet jeigu nėra va, tų trijų išvardintų priežasčių, tai gali visi būti nuo 18 iki 55 metų savanoris, tiek vaikinai, tiek merginos. Savanorių kuopos vadas pasakojo, kad apie 10% savanorių – merginos. Jos iniciatyvios, aktyvios, labiau motivuotos ir geriau žino, ko nori, sakė jis. Tačiau kuo merginas traukia, šis atrodo nemoteriškas užsiėmimas. Pasidalinti mintimis ir įspūdžiais sutiko Greta Damavičiūtė. Ji šiemet baigė Ignalinos gimnaziją ir studijuoja Vilniaus universitete socialinės politikos mokslus. Vasarą ji sėkmingai įveikė įvadinį kursą ir davė savanorio priesaiką. Dabar studijas ir laisvą laiką ji derina su savanoriavimu. Kai apsilankėme pas Greta, ji ką tik buvo grįžusi po budėjimo kuopoje. Pirmas apskritai įspūdis kariuomenės, atsimenu, labai gerai buvo, kad aš būtent susižavėjau grinai tais kariais, kai galbūt prieš kokius 5-6 metus, atsimenu, buvau Vilniuje ir buvo, tikrai nepamenu kokia, bet šventė arkikatedros aikštėje ir tenai dalyvavo savanoriai, būtent ir padėjo organizatoriam ten, nežinau, berods sulus nešėjo, dar ten kažką darė. Ir aš atsimenu, tada jos kažkaip pirmą kartą pamačiau mane tokie gražus. Būtent tas įspūdis buvo uniformas, tas visas įvaizdis ir panašiai. Kažkaip, sakau, va, tada buvo tas pirmas įspūdis, o vėliau galbūt didžiausia ta įtaka padarė draugai, nes turiu tikrai daug pažįstamų bendramžių, truputėlį vyresnių, kurie tarnauja krašto apsaugos savanorių pajėgose ir man apie tai papasakojo ir, sakau, už visą gyvenimą kažkaip buvau labiau linkusi tokius, galbūt labiau vyrams įdomesnes veiklas.
Tai vat, daugiau papasako man apie tai ir aš tikrai susidomėjau ir taip padėjo jas, sakykime, man ir taip pat tapti savanoriu. Iš pradžių buvo nerimo, prie daug ko reikėjo priprasti, pasakojo Greta. Iš pradžių tai buvo sunku pirmas, ypač dienas, priprasti prie tos tvarkos, kai tu miegi saldžiausiuose sapnuose ir girdi, kad kuo pakelt, ir tas grinai atsisėdi lovai, šokas vos ne, ir tu žinai, kad reikia bėgt, bet nežinai, ką daryti, ir toks, tas pirmas, toks, nežinau, pirmos sekundės minutės vien jau ryte atsikėlus tokios stresinės. Tai vat, tos ir, sakykime, pirmos dienos, kad tu turi priprasti prie tos tvarkos, kur jau vėliau tampa rutina, tu darai panašius dalykus, tą patį minučių tikslumu, tai va tas, sakykime, buvo sunkiausia. Aišku, buvo ir tos nutrintos kojos ir kitų panelių ašaros, kad pavargau nebegaliu, bet kažkaip, kai yra, sakykime, didelis būrys tuo pačiu dalyku suinteresuotų žmonių, tai vienas kitam bet kokiu atveju padedi. Tai tiesiog yra viena pagalba vienas kitam ir tai tikrai gelbsti. Norintys tapti kariais savanoriais, turi dalyvauti 3 savaičių mokymuose ir išklausyti bazinį įgūdžių kursą. Per tą laiką skaitomos teorinės paskaitos, būsimi savanoriai mokami karinių gudrybių, turi atlikti įvairias karybos užduotis. Išėjom į miškus į žygius jau su kuprinėm, su ginklais, su, kaip pasakyti, pilna ekipuotė, eini kelis kilometrus, vaikštai iš šaudyklą, šaudai jau, sakykime, iš koviniais šoviniais, taikinius, tai irgi tas iš tikrųjų kažkaip labai įdomu buvo. Taip pat, nu, įvairūs tie, sakykime, moko tos taktikos, moko kaip elgtis, reaguoti ant, sakykime, sutikus priešą ir panašiai tokius dalykus. Fizinis krūvis, ar jisai neišgazdina? Aš kaip visą gyvenimą, kaip sakoma, judesijas ir nu, tikrai daug sportuoju. Tokia veikla, visgi gyvenu ne mieste, tai ir tas, nežinau, gamta priverčia judėti daug. Tai man kažkaip nebuvo. Aš iš tikrųjų vienintelis, kas iš fizinės pusės man buvo sunkiausia, tai pirmi tie žygiai, būtent būnant kurse, tai nutrintos kojas tikrai, kas labai daug tų būsimų karių, nežinau, verčia palūšti. Nes iš tikrųjų tu, tau skauda ne tik kojas, skauda nugarą, bet tu žinai, kad tu privalai, nes jeigu tu neįsi, tave turės neš draugai, o jiem bus dar sunkiau. O kaipgi vaikinų ir merginų tarpusavio santykiai? Ar į jas nėra žiūrima iš aukšto? Pastebėjau, vat, vėlgi tam pačiam kurse dar būdama, kad vaikinų, aišku, yra žymiai daugiau, jų susirenka galbūt dėl to požiūrėjo, taip, aš čia vaikinukas, aš čia tikrai galiu, čia maždaug, čia panelėms sunkiau yra. Bet pastebėjau, kad vat, būtent panelės ateina tos, kurios žino, kur eina ir žino, kad bus sunku. Tai reiškia, kad jos jau apmasto, nes tos, kurios galbūt supranta, kad tai jom ne vietoj, jos iš vis ten neina, nes žino, kad reikia tiek, sakykim, tam tikrų fizinių duomenų, tiek iš tikrųjų daug to psichologinio pasiruošimo. Tai galbūt tas vaikinukam per didelis pasitikėjimas savimi, kad aš galiu, aš čia vyras, jiem ir pakiša koją. Greta kukliai nutyli, kad už pavyzdingą tarnybą, gerus mokymos rezultatus, iniciatyvą, taktiškumą, bei tarnybos draugams rodoma gerą asmeninį pavyzdį, bazinio kario savanorio įgūdžių kurso metu jai buvo įteiktas apdovanojimas. Tai didelis įvertinimas, kurį sunku nusipelnyti, bet dėl to jis tik dar brangesnis. Visą, sakykime, kurso metu tikrai stengiausi, rodžiau pastangas ir po to pamačiau, kad mane pastebėjo. Ir jau paskutinę dieną prieš priesaiką, ko pasvadas priejo prie manęs ir sako, nu ką, išrinkam tave geriausiu kariu. O ką tau pačiai reiškia va šitas apdovanojimas? Visų pirma tai, kad tos pastangos tikrai daug prakaito išlieto, nes buvo vidurys vasaros be galo karšta, tos pačios nutrindos kojos ir, nežinau, nuovargis, visos kitos pastangos yra įvertintos, kad tu darei, nežinau, ne šiaip savo. Tai va tas yra, kad tave įvertino, tave pamatė, tas yra be galo žygų ir tikrai skatina toliau kažką tobulėti ir siekti. Tačiau kaip sekasi derinti savanoriavimą ir įprastą jauno žmogaus gyvenimą? Tai visų pirma, turbūt tenka atsisakyti tų savaitgalių. Nu, jeigu kažkas, kaip tas kažkas, sakykime, draugai grįžta iš Vilniaus, va, šiuo atveju Ignalina, susitinka su draugais, eina vakarais pasivaikščioti ir panašiai būt kartu, tai aš dažnai, kaip jokiuosi, guliu apkasuose ir laukiu priešo. Tai vat, sakykime, tenka atsisakyti savaitgalių, žinoma, to laiko yra mažiau,
bet kažkokiam mokslam ar kitai veiklai iš tikrųjų tai netrukda. Būna, aišku, kartais ir praleistų viena kita paskaita, sakykime, čia atveju irgi pirmadienį nepasirožė universitete, bet, nu, sakykime, atleistina, manau. Savanoriška tarnyba krašto apsaugos pajėgose – tai ne tik karinės pratybos, bet ir sportinės varžybos, visuomeninė veikla. Mes dalyvaujam miestelių šventėse, kaip tik važiuosim į Melagienus, turėsim galimybę pasirodyti visuomeniai, važinėjim į mokyklą, supažinimėm su tarnyba, parodom, kokios galimybės ne tik taip pas mūsų tarnybos, bet ir pačioj kariuomeniai. Taip pat yra renginių, kur mes prisidedam prie, sakysim, savivaldybės, ar atsiliepiam iš pagalbos šauksmą. Daug būtų galima kalbėti apie savanorius veteranus, tačiau dauguma norinčių būti savanoriais – jauni žmonės. Kuo juos traukia šis užsiėmimas? Pirmiausia, galbūt noras išbandyti save, noras naujų iššūkių, galbūt adrenalino, susirast draugų, įdomiai praleis laisvalakiai, ko galbūt negali pasiūlyti kitos, sakysim, institucijos. Drausmė, tvarka, kai kuriuos ir tie dalykai traukia galbūt. Panašias priežastis, atsakydama į šį klausimą, nurodė ir Greta. Tačiau pabaigoje, valiukiškai šyptelėjusi, ji prasitarė apie dar vieną. Mano galbūt ir principas įrodyt, kad ir moteris gali būti kariuomenėje. Galimybė patirti kitokį gyvenimą, sustiprėti, susirasti bendraminčių, išbandyti save, susidurti su iššūkiais ir juos įveikti. Ko gero, ne vieną jauną žmogų tokios galimybės ir paskatina tapti krašto apsaugos pajėgų savanoriu. Gruodžio 3 dieną Ignalinos viešoji biblioteka pakvietė į popietę skirtą metų knygos vaikų knygos kategorijoje rinkimams. Buvo pristatyta Ignalinoje gyvenančios ir kuriančios rašytojas Gintarės Adomaitytės knyga Čiobrelių dvaras. Knygos pristatyme dalyvavo ir vaikai, kuriems ši knyga skirta, ir vyresniai skaitytojai. Mažieji buvo susodinti prie stalelių, visi vaišinosi sausainiais ir čiobrelių arbata. Bibliotekos vaikų literatūros skyriaus vedėja Aldona Meškauskienė pasidžiaugė, kad ši Ignalinos gyvenimo dvas ir gamtos grožį perteikianti knyga šiais metais atrinkta dalyvauti metų knygos rinkimuose. Ji kvietė pasiklausyti, kaip kūrinys skamba mokinių lūpomis. Metų knygos rinkimai jau prasidėjo Lietuvoje 2005 metais, tapė jau tikrai Lietuvos kultūrinių tradicinių įvykių ir vyksta kiekvienais metais. Ir štai šiais metais, 2014, vaikų kategorijoje atrinkta ir Gintarės Adomaitytės knyga ir dalyvauja rinkimuose Čiobrelių dvaras. Taigi mes šiandien susitiksime, pavartysime knygelę, turime štai progą pačiupinėti ir pasižiūrėti, paklausinėti Gintarę čia. Ir manau, kad kai mes perskaitome pavadinimą Čiobrelių dvaras, mums taiga pakvimpa vasarą. Tikrai, turbūt ir Čiobrelių arbata. Kaip sakė pati autorė Gintarė Domaitytė, Čiobrelių dvaras rašytas Ignalinoje dvi vasaras ir truputėlį vieno rudens. Iš tikrųjų, ši knyga rašyta yra Ignalinoje nuo pirmo ir paskutinio žodžio. Su kitom gal yra buvę truputėlį ir kitai, vis tiek grįžtų į Vilnių, ten prieš leidyklą kažką truputį saugai žiūriu. O ši buvo rašyta iš tikrųjų Ignalinoje. Iš tikrųjų, netgi galėčiau parodyti, kur gyvena Lytis ir Valkarė, bet gal nerodysiu, kadangi to namo savininkai gali išsigasti ir pagalvoti, kad mes pretenduojame tą namą kažkaip. Gali būti nejaukų tiesiog, bet iš tikrųjų, viskas yra labai arti, viskas yra čia. Komentuodama pavadinimą, ji pastebėjo, kad čiobreliai visų pirma labai estetiški augalai. Ji myli jų spalvas ir užburiantį miško kvapą. Čiobrelių rinkimas netgi padėjo rašyti knygą. Darbas ėjosi tikrai smagiai. Astos Gustaitienės straipsnio ištraukas apie šią knygą perskaitė Marius Kraptavičius, padėjęs autoriai pristatyti knygą. Taip pat skaityta knygos pabaiga, kur jau vaizduojamas stebuklingas ruduo. Tolimoje sengėje guoli taisosi mylinių princesė. Ir kur tas jos guoli? Po mėlyną eglę stūkso skaidrus daugiaukštis. Ne žmonių daugiaukštis, ak ne
augalijos. Rugiagėlės, neužmirštuolės, mėlynės, viskas, kas miškuose ir pievose mėlynuoja, jau rengiasi mėlynai žiemai. Šilta ir švelnu, aviečių grafienės dovanota mėgstinį, velkasi čiobrelių kavalierius. Mėgos ir jis. Rugsėjis virsta spaliu, o spalis beveik jau lapkričiu. Iš debesų aukštybių, nuo vilių suolelių, pažiūrės namų stebi močiutė Živilė. Laimė. Rimsta pasaulis, nurimsta. Ir miškas užmerkia. Mane įkvepia ir maitina senoji lietuvių pasaulėjauta, tarsi jaučiu kažkur aplink esančius senuosius dievus, sakė rašytoja. Na, o skaitytojai jai negailėjo pagyrų ne tik už puikią istoriją, už buriančius pasakų elementus, bet ir už gražią gryną kalbą. Dainų autorė ir atlikėja Olga Paukštienė specialiai šiam renginiui sukūrė gražią dainelę apie čiobrelių arbatą, kurios kvapas kviečia visus miško gyventojus ir vaikus į gerosios raganėlės namus, kur pasakojamos įdomios istorijos. Gal išeisi ir tu atsigerti čiobrelių arbatos, paklausyti istorijų pasakų paukštų smagių. Už pelėdos drevės raganiukės namelis jau matos. Nebijok jį gerą ir tikrai jau nevalgo svečių. Nuo lapkričio 28 dienos rajone vyko konkursas paroda Mes prieš AIDS. Taip savo kūrybos darbais moksleiviai minėjo pasaulinę AIDS dieną. Šį pirmadienį susumavus rezultatus rajono viešojoje bibliotekoje apdovanoti konkurso dalyviai ir nugalėtojai. Gruodžio 1-ąją, kada minima pasaulinė AIDS diena, rajono mokyklų atstovai susirinko į konkurso parodos Mes prieš AIDS baigiamą į renginį rajono savivaldybės viešosios bibliotekos vaikų literatūros skyriuje. Pasak renginio organizatorių atstovės kultūros ir sporto centro metodininkės Laimutės Kibildienės ir šiais metais galima pasidžiaugti moksleivių aktyvumu. Gausiausiai sulaukta moksleivių piešinių, todėl nugalėtojus teko rinkti trijose amžiaus grupėse. Taip pat renginio metu apdovanoti pripažintų geriausiais rašinių autoriai bei nugalėtojai tarp socialinės reklamos, plakatų ir lankstukų ir kompiuterinių piešinių autoriai. Už kūrybinius darbus moksleiviams įteiktos Ignalinos kultūros ir sporto centro padėkos. Tarp nugalėtojų Vidišių gimnazijos bei šios gimnazijos Dūkšto skyriaus, Ignalinos Česlovo Kudabos progimnazijos, Didžiasalio Ryto gimnazijos bei šios gimnazijos Naujojo Daugeliškio skyriaus, Naujojo Daugeliškio mokyklos daugiafunkcijų centro moksleiviai. Savo darbais moksleiviai ragina kovoti prieš AIDS, būti atsakingais už savo elgesį. Šiais metais per 10 mėnesių Lietuvoje nustatyta 113 naujų živ atvejų. Iš viso iki šių metų lapkričio pirmos dienos Lietuvoje nustatyta daugiau nei 2300 živ užsikrėtusių asmenų. Renginyje buvo prisiminti ir paminėti nuo AIDS mirę žymus žmonės. Ignalinos gimnazijos moksleiviai dovanojo koncertinę programėlę. Vasarą Ignalinoje duris atvėrė ir apsilankyti kviečia dar vienas grožios paslaugas teikiantis salonas. Nepriekaištinga išvaizda sėkmės garantas, teigia grožio salono savininkė Edita ir kviečia apsilankyti. Salonas įsikūręs Ignalinoje Aukštaičių 30. Čia grožio paslaugos siūlomos ir moterims ir vyrams. Šiuo metu siūlau pedikiūrą, manikiūrą, antakių korekciją, depiliaciją įvairių kūno vietų. Tokios paslaugos, manau, kaip manikiūras higieninis, pedikiūras, tai čia kaip ir yra būtinybė ir labai smagu, kad galiu aš tokios paslaugos joms suteikti ir labai laukiu ne tik moterų, bet ir vyrų, kurie irgi yra laukiami ir, manau, taipogi pedikiūrą ir manikiūrą galėtų pasidaryti, tuo labiau pas mus tokia va čia privati yra tokia aplinka, aš dirbu viena ir kaip ateis, taip išeis, nieks jau nematys, jeigu gėdinasi, jeigu jaučia kažkokį diskomfortą, tai prašom, labai laukiu ir moterų, tiek ir vyrų, ir ypač prieš šventes.
Edita, dirbdama mėgiamą darbą, derina studijose įgytas žinias ir naujovės. Jau įsibėgėjame, sako Edita, ir žada, jog paslaugų asortimentas plėsis, jos bus įvairesnės. Netrukus savo klientams pasiūlys veido ir kūno odą puoselėjančių procedūrų valymą, stangrinimą, masažą, įvairių kaukių, anticeliulitinius kūno įviniojimus. Mes dirbam tikrai, taikomės prie kliento laiko, nes žmonės dabar yra labai tikrai užimti, labai verslūs, ypač mūsų moterys, kurios nori būti ir gražios, ir turtingos, ir jos tikrai turi labai mažai laiko. Tai mes taikomės tikrai prie moters laiko, jei patogių laikų dirbam. Prašom, skambinkit, nesigėdinkit, nesikuklinkit, kad jums patogu, tikrai lauksim, aptarnausim. Ką galite pasiūlyti šventišką? Šventėm galim pasiūlyti, aišku, tas procedūras tas pačias, bet tiesiog gal taikysim kažkiek nuolaidą, nes vis dėlto šventės, kalėdinės nuolaidos. Prašom, laukiam. Kadangi kiekvienam klientui skiriamas individualus laikas ir taikomas aptarnavimas jam patogiu metu, būtina tartis iš anksto paskambinus telefonu 8618-734-994 dėl grožio paslaugų ir telefonu 8602-99491, jei norėsite pasinaudoti kirpyklos paslaugomis, kirpti ir dažyti plaukus, pasidaryti šukuoseną ar juos paprasčiausiai gražiai, profesionaliai susipinti. Yra ir kirpėja. Irgi dirba patogių klientui laiku, siūlo tiek ir kirpimo, tiek ir plaukų dažymo, ir šukuosimų paslaugas. Irgi dirba klientui patogių laiku, prašom kreipkitės. Esate čia laukiami, jums patogių metu. Jau gyvename švenčių laukimu, ruošiamės joms. Užsukę į individualios įmonės Elesote parduotuvę, jau dabar galite užsirinkti ar užsisakyti kaukę kalėdiniam ar naujamečiam karnavalui. Jeigu šventiniam vaidinimui jau užsirinkote personažą, į kurį ketinate persikūnyti, užsukite į įmonę Elesote. Čia siūlomas didelis įvairiausių kaukių pasirinkimas. Iš daugiau nei 500 kaukių tikrai išsirinksite jums tinkančius apdarus – piratos, snieguolės ar princesės, įvairiausių miško žvėrelių ar paukštelių, taip pat pasakų personažų kaukės. Kaukės palankiomis sąlygomis nuomojamos vienai parai, kaina nuo 5 iki 30 litų, tiks ir mažam, ir dideliam. O jei vis dėlto nerasite tinkamos, ateikite su savo idėja. Čia jums padės ją įgyvendinti. Norėdami daugiau informacijos, teiraukitės telefonu 8686-07024. Čia jūs laukiami darbo dienomis išskyrus pirmadienį nuo 9 iki 18 valandos. Dirbama ir šeštadieniais nuo 9 iki 15 valandos. Beje, nuo gruodžio 9 dienos antradienio dėvėti drabužiai bus parduodami po litą. Susikurkite šventinę nuotaiką su Elesota. Šiandien tiek, dėkojame už dėmesį, iki susitikimo kitą kartą.